Žaidimo į žemiausias kainas enebo.com čia rasti visus mėgstamus žaidimus, jų DLC bei papildymus, tad panaudok kodą Fuxeris ir gauk papildomą 3% nuolaidą. Taip pat nuo šiol Enebo galėsite saugiai parduoti savo žaidimo diskus bei kitą žaidimo atributiką be jokių mokesčių ir gausite 5 eurus balanso už pirmą parduotą prekę. Taip pat gausite 3% nuo pakviesto draugo pirmų 3 pardavimų į Enebo piniginę. Visas nuolaidas yra video aprašyme ir grįžtame tiesiai prie video. Trysi? Trysi važiuojam. Tai paskui lūkė tiesiog visi viskas. Važiuom, koziką vers, nežinai? Žinau, tą daryt, bet kur? Jo, ir portą Los Santos. Na jau. Tai jaučiu. Ne vienas. Ne vienas. Žiūrėk, sakiau, kad su trukeliu. Ei! Na, tai esi sudėjus. Sudėjus. Aha, esu bet paskui. Ką jūs? Ne. Ką mastom? Pražiūrėk, kai turi kaukę. O. Čiki. Apsiginklavęs. O visi viską turit? Nu kaip ir jau. Aš turiu du pistoletus. Tai davai kozikį lėkiam. Ką? Tai pala, tilpsim visim. Tilpsim. Skirsto mane mašinas ir man. Jo, tilpsim, žiūrėjau. Va į tą garažą stosik, žiūrėjau. Po apačiu ten, po apačiu. Gerai, ką mastam? Ką čia ir mąstyti, čia reikia nevinioti to žodžio per daug į vatą. Kaip tu čia taip nusiritai? Kodėl tu čia taip praganėjai tam mieste, šaudai bet kur bet ką? Tu, taigi tu turi jūsti, kur tu gali kažką daryti, kur ne, ir tu bet kada bet ką darai. Šiandieną, vakar, užvakar, kiekvieną dieną su tam. Tu supranti, kad paskui mus iš tą prasme, ar mum, kuris atsakomybė. Supratau, padarau klaidų jos, supratau. Tu plus žinai, kad taip negalima daryt, kad ir kokią, ta prasme, valandą rytas vakare, kada nėra žmonių. Nes klius ne tau vienam, o mum visiem. Nenoriu pertraukti, bet jau šiek to rytas bus, tai žinai. Nu tai, nežinau, ką galiu pasakyti, kad čia jau per daug tavo. Visi tie dalykai tęsiasi. Tu mum gali tik padaryti tik tai klaidų, kurios gali išrišti mums. Tai ten vis čiumpa, tie mentai ten ir taip toliau. Negali pas mus tai pasikartoti. Tai sorry, kad ir kaip bebūtų, bet teks atsisveikinti. Nieko nenoriu pasakyti. Sakau, supratau, kad padariau klaidų. Ne, įdomu. Tu na, kaip žiauri. Tik to jau, neberūpi jau tie žodžiai. Kaip pirkšlau, ką net? Eik, sam, apsivėmė? Palauk, kai einam, pažiūrėsim, pisam. Viskas ten gerai? Sergiai, išnimau kailį. Nesitumkit iš šiandien. Aik, tada. Viskas gerai, samurai. Kas buvo? Spygė nuo biškį. Ne. Jau senai ne tokio vaizdo nematai. Senokai žinoj. Tu na, įsitaškiai smegenys. Nu va, dėl to, kad čia matai palikti parkingą, tai nelabai gerai. Į kurį parkingą stojam? Čia keli važiavimai ir matau. Čia geriau. Kas tavo, turit kažkas? Pagaužinė. Jau karut, oi. O jo, papa. Varo, po skaituk. Jo, ateik po skaituk. Na, patai. Kuris maldo sukalbės? Sielų ir kiekvieno kūno dievę, sutrypęs mirtį, sunaikinęs velnį ir dovanojęs gyvybę visam pasauliui, padarytas nuodėmes, nes nėra tokio žmogus, kuris būtų gyvenęs švenčiausią gerąją bei vaivinančiąją tavo dvasę dabar ir visada, ir per amžius, amen. Tegu ilsis ir ramybė, amen. Tai už kas kiti? No. Kas tiprastas ir kas? Ai, žinok, neturi laiko. Žiauliai. Reiks dabar dažniau pasiruošt, galėsiu man dar atskimėti. Reiks, jeigu bus žmonių laidotuvės, žinai, reikia... Tai bus dažnai. Renk tą maugulį. Sakyk, aš eik. Lėlį šiaip tą. Pats jisai. Supratau. Ainam pasivežiam, kiek jo. Lipom pašnegėti. Aš eisiu neturiu. Lipom pašnegėti su jo. Ne, lipom burnus. Nu, soriukas. Soriukas pareigūnas, taip vairuojam. Kus čia blokuoja? Važiuok iš, važiuok iš. Važiuok. Lūpšiok, kurį. Gavi bazarą, pasis įsigando, bėga dabar žiūrėti. Iš Vytorio važiuoja kažkas, varam pažiūrėti. Kas vyksta? Kaip jis ne per kalnus važiuoja? Važiuosi čia, pa. O. Varam, bombint, kas čia toks? Sugalvoju pasivaizdžiui, iš lokacijos jau čia palauk. Išlipk iš mašinos, davai. Kodėl tu sakaukė? Pasirodyk. Šitas su mentais bendradarbiauja. Jo? Ateik. Apie škoktį, ką jis turi? Nežinau, ar kas atsiminat, bet šitas viską apie mumišką žalimą. Jo? Su mentais bendradarbiauja. Supratau.
Grįžk, kur tu ramiai? Maišai, kiti bagažiniai, grįžkit, tu gaidi. Blablabla. Davai. Pasivažinėsim nuo bangos. Gerai, paimkit kažkas į tada. Davai, jo, grįžkit į bagažinę. Važiuosim, iškit. Čia sandėlį galima turyt. Jo. Supakosim į dėžę, nusiusim paskumentams, kur... Žiūrėjom tokius pasidažius, yra čia fanaras, kur... Kur? Pasidažęs, tai kaip jis nepasidažęs, žiūrėk, visas kojas nusidepiliavęs. Nu, gal mailą pakilnuot nori, tai tu nebėjai matau visiškai, ne? Nebėjo, ant prie musaro, kai musara atėjo, tai iškart apsišikaina, iškart apsiuožinai. Už tokius bazarus nenorėtum, blėt, su betoną karo čia prie kojų ir į vandenį. Tai aš jaučiu, kad jeigu pasikeišim į tą dėžį, išsiusim su išvis į Kiniją į... Vargau su tais. Gerai, papasakau man, ką pasakojai policijai, ką skundė. Mokčiau, tai kentas tau tai pasakysiu. Policijai pasakau, kad jūs mane siūlėt man darbą. Nu, kad atvažiavo vyrukai, vienas vyrukas, ir sako, reikia darbą. Aš tada sakau, nu reikia, tada sako, kom dirbsim, sako, amfą virsim. Ir kai aš viriu tada amfetaminą, tenais vienas prižiūrėjau su ginklus. Ir tu viską papasakojai policijai, taip? Jo, nes būčiau didesnė būdo, bet... O tai tu žinai, kad... Kad ta tik blogiau dabar nuo to bus, kad papasakai policija, žinai? Nežinau. Tu supratai, kad tu... Ką tu darai, va, tai pasakodamas? Norite kažkokį žmogų įdarbint, jiem padėt uždelbti pinigų, tai... Iš kodėl jūs netgi nežinot, kad jūs galėsit prieš farus pastovėti? Tai pastovėti, čia supranti, man farai negazina, čia yra principo reikalas, kad tu pavožinai, supranti? Kalas, jeigu mes taim pasiteikėjom, davim tau sitriptų, tu mus pavožinai, tai čia yra žiaurus pažeminimas mūsų mafijos. Gerai, stokis, sakau, net. Veskit link vandens, tu nuo. Pastraukit. Nu. Mirsi, taip ir taip žinu. Tris išnekėjai, žinu. Šį video remia Trust Gaming. Trust pasižymė aukštos kokybės produktais bei kainos ir kokybės santykių. Trust Gaming turi įrangos visiems gameriams, streameriams bei youtuberiams. Nuo pelyčių, klaviatūrų, pelės kilimėlių, ausinių ir mikrofonų. Tad milžiniškas ačiū Trust už šį EXO GXT256 studijinį USB mikrofoną. Šis mikrofonas buvo naudojamas įgarsinti šią integraciją. Nuorodas į Trust produkciją Lietuvoje rasite prašymą. Tauregas atvažiavo. Atvežiau. Tauregas važinė aplink mus. Kas derisi? Jiems namačiau, ar tu derėkis. Davai, tai žiūrėkit, ko mes prašom. Laisvo išvažiavimo, ne palikom įkaitę kažkur. Ok. Derybininkas prie durą teikti. Nu, kalbam, ką čia darot? Ką darom, plėšiam banką, kaip manat, tai turi pasakysiu. Nu, tai matau. O prie ko, kiek įkaitų turit vieną? Tai turim vieną įkaitą. Padėkit, prašau. Gerai, tyliai. Plėšiam banką, pasiimam pinigus, įskaidinam įkaitą kažkur atokiau, jisai jums įsiūs lokaciją, telefoną jam duosim ir mes norim laisvą išvažiavim. Kaip ir tik tų sąlygos, bet tada biškiai turėtumėm pakeisti sąlygą, kad įkaitas turi likti čia. Koks garantas man paskui, kad nušausit mūsų belipant į helikopterį? Lygiai toks pats garantas, kaip paskui, kad tą įkaitą pasiimsim mes iš kažkur. Tas įkaitas man išvykus nėra reikalingas visiškai. Kiek jūsų laukia? Jie turi maždaug. Aš sakyčiau, kompromisas būtų toksai, kad mes pribėgam su juo, su įkaitu prie sraigtasparnio. Mes tada jį pargriaunam ant žemės ir lipam į sraigtasparnį. Jeigu mes paliksim į vidų, jūs visok mūsų gali nušauti, tai aš manau, kaip, kokia garantas mūsų, kad mes išliksim gyvi. Minutę, palaukite. Čiaiki. Žiūrėkite, tada mūsų sąlygas daug, turim bent jau turėti sąlygą įsivesti iki šaligatvio, kad paleis, kad spėtume sulipti į sraigtasparnį. Gerai, įkaitas negali atsidurti toliau, nei dabar stoviu aš tada. Tai ant šalių gatvėsiu turi būti. Iki čia. Tinka tada. Žodžiu, jeigu nelaužysit sąlygų, tai aš prižadu, kad nebus ir bairių. Įkaitas reikia ant šalių gatvėsiu, jūs sėdate į jodį įskrendat. Blet, reikia manau sakyti, kad tik to... Stokis. Davai. Nusitarkit, ten daugiau pareigūnų. Ne, ten daugiau pareigūnų. Visi jie yra, jie visi čia yra. Visi pareigūnai. Okay. Visi už kampų, du už kampų tenis. Štaikaus. Viskis iki helio. Atsitraukiam. Vienas, ginklą du, trys. Paslėpė, girdi. Varom, gičiau. Okei, okay, į mašiną. Kur mašina yra? Man kalba, kad čia jų helis kažkur, vis tiek bus, mes netitrukom. Jo, bus helis.
tikrai bus gėlius. Dabar rūkas yra, dabar gerai mums lietus. Mhm. O, pats lėsas. Davai, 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 davai. Atsargi, ne propelerį neužlės. Okei, okei, okei. Kur dabar? Reikia dabar pasidėti šaibą. Užkasam kažkur. Reiktų dar iškas dubę. Davai. Davai supilk pinigus. Šaudom. Okei, dabar tai viskas. Ne, šaudyk. Olijo, greitai. Va čia dabar, kertis stabdį ir skersas. Dabar apgausiu, kad taip suksiu. Jo. Ne. Nepajo. Jie įtarnuo pradės. Skersa, dėš. Mum jau tik baigsti, tegul avariją padarė. Padarė? Jo. Nu kiek gali jau, man tai atsibuvo tegu. Pamėsė jau, Kristo, dabar pristabdyk. Ne, gaudo, mato. Koks jam tolkas? Jo, o dabar labai gerai, Žiai nemato, prikolos nemato. Nevažiuok, va čia labai blogai. Dabar žiūrėk, išvažiuok čia ir kirsk į dešinę posūkį rankinį. Dabar užsimeti į dešinę. Meti į dešinę. O, trys! Dar dva daugėjo jų kapaž. O, kur birūkstam? O, tu šūks. Man kuras baigis. Stojam, jūs atsitrauk, nes aš dar kartą sakau. Turim įkai. Traukit pūtą, Šaudyk! Ne, šaudyk, nuvyt reikia tiesiog. Reikia iki degalno nubėgti, už akim mašiną reikia. Bėg! Varo, jie mus pametė. Šaudu. Girdit? Reikia atsigelbėti kažkaip. O! Atrodo reikia nuvyruoti ir arą mašiną. Eik tu, nu. Dabar tai jau jis bėga. Čiai. Čia ir būname. Pamatys. Parbėga aras. Reikės kažkur pasislėpę kemalin. Lipam viršų. Ant krano reikia užsilipti. Gėlis kraipėdė. Nesileisk, nejudėkit. Gulė. Tada. Žiesu šiluminį čiūrį. Pramazinamas. Я не скрыла.